Darau COVID testą. Galvoju dėl įdomumo. Nusipirkau vakar, pasižiūrėsim. Gal teigiamas, gal neigiamas. Palauksim, tarp 15 ir 30 minučių pasirodys arba viena arba dvi juostelės. Ta prasme, net upėj nėra ramybės ir čia burzgė viskas. Nu, aišku, čia kur kas daugiau ramybės, bet vis tiek. Sniaukia. Lyja naktį, tai gal dėl to. Vakar naktį atplaukė tokia barža. Girdėjau, gal du bachriukai. Kažkaip išlipo, čia nemažai irgi išvietė mano palapinė, bet net nepriejo, kažkaip išvarė. Ir paskui po kokį, nežinau, 10-20 minučių, vum, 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 čia atvažiavo, girdžiu 2-3 motoroleriai. Jau galvoju, čia manęs pasiprašys kažko, kad išeidžiau, nežinau, arba prisistatyčiau, kas aš toks. Irgi gan stipriai šviečia į palapinę. Aš čia taip prasisėgiau, visi galvą iškišau, vodų bėlė kiek. Sakau, hi guys, just camping, traveling by bicycle. Tie pamatė. Gal pradžioje kažkaip nerimavo, kažkaip ir panašiai. Paskui pamatė turbūt, kad baltasis. Tai tik liuksus parodė. Paliko motorolerius. Nei pusę žodžio, nei why you, what's your name, nieko. Prasme, labai supratingai nuėjo kažkur tenais, kažką čia pradėjo ieškoti. Aš gal sliekų ieškojo, nes čia tokia gera žemė sliekam, o kiti du bičiukai ten nuėjo. Paskui vienas išvažiavo gal po 5 minučių, o kiti grįžo gal po valandos dviejų ir irgi išvažiavo. Ir žodžiu, nieko daugiau nelindo, neklausinėjo, tiesiog suprato, kad aš šelsiuosi, viskas, kai sako, liuksą parodė, būk. Tai va, turbūt toksai pirmas supratingumas iš jų pusės. Ir šiaip čia nais ir jau regione kažkaip žmonės mažiau riekauja, hey mister, panašiai. Tokia atrodo labiau supratingi. Taip žiauri, net nustebau, nes jau galvau, nu jau čia reikės derinti bazarą. Bet ne, nieko, iškišau galvą. O, čia tipo turistas, okei, liuksą parodė, nuėjo. Aš toks, užsisėgiau toliau, grįžau montuoti video. Tai buvo fainai iš jų pusės, kad nei lindo, nei ką. Buvo apie jau 10 vakaro. Gerai. Nu. Rodo vieną padalą, o viena, man atrodo, reiškia neigiamą. If there is only quality control in C-line, tada neigiamas. Jo, atsio. Nu va, neturiu COVID-o, bet turbūt, kad turėjau. Iš abiejų šnervių dariau. Pažiūrėjau du video, visi rodo, kad iš šnervių reikia, ne iš gerklės. Nu va, kur vakar nusipirkau. Geras. Riebalų gausim gerų iš avokado. Kitą pusę įsidėsiu maišiuką, pasiliksiu. Vėliau šiandien reikės valgyti. Na, laikas keliauti. Na, čia šalia kanalas eina. Kuris įteko į upę. O man net ir biškį šlaubaumą pakėlė. Nice. Pravažiuosiu.
nes prieš tai tai reikėjo taip labai stipriai palenkti dviratį, kad prastumt. Dar vienas kalniukas, pilna čia jų. Gerai, kad saulės nėra. Tokie va vis, kas 10, tai prasme, po 10, po 12%, vienas kitas trečias kalniukas, visukas jie. Jo, gerai, dabar į šitą paškosim. Taip atsigerti nusipirkti, nes nuo medano 7154. Nice, banda čia 1363. Nes visas kelias va toksai, kalnas nusileidimas ir dar taip 30 km tikrai, kiek pasižiūrėjau apie metus. Taip iškiai reikia atsigerti. Gausim šito. Spraito didelio turi. Na štai tuo pasieksiu pusiauje. Tai žalias taškas. Ups. Equator Park. Čia yra pusiaujas. Tai Indonezija kerta keliose vietose pusiaujas. Tai va Sumatra sala, Borneo sala, dar čia nice. Nu žodžiu, ir tokių dar smulkų salelių yra, kur kerta. Tai aš jau to pasieksiu šitą va tašką. Aš ir prieš tai jį kirtau pusiaujo važiuodamas aną pakrantę, bet aš kažkaip neužfiksavau to reikalo. Tai va dabar tuoj bus už kiek čia nais, už 28 km. Tai dabar pamačiau, kad čia yra visai nieko tokio užžyginė. Nes tik biškį vaisių pavalgiau ryte, tai galvoju reikia stipriau pavalgyti nasi goreną. Štai yra ekvatoras. Aš vienintelis turistas čia. Žemės centras, Kebrytė. Tai gaila, kad nenupiešta linija, apie kaip jinai eina. Neturėtų kažkaip, jo, taip skersai šitą gatvę eiti. Tuku Ekvator. O, čia daug kažkas. No photo. Go, thank you. O tai paskui prasideda visokie kvietimai įsidraugų. Kai pasidaro vieną fotkę su savim, tai dar reikia visos kaimynus sukviesti.
O, matai, apie ką eina kalba, jau du stovi. No foto, no foto. Voj. Tai va, kuom išskirtinė žemės centras yra, šita vieta tiksliau, kad čia yra lygiai ta linija, kur pasidalino šiaurės ir pietų pusrutuliai. Voj! Are you fucking crazy? Lemba, debilai. Būtina pranešimą padaryti. Taip ilgai laukiau šitos vietos, tai neatvaro kažkokią durnelį. Tai va, šitą liniją padalina šiaurės ir pietų pusrutulį. Ir nuo vidurio linijos žemės, nuo ekvatoro, yra vienodas atstumas iki pietų poliaus ir iki šiaurės poliaus. Ir įdomus faktas yra tai, kad ant ekvatoro yra žymiai kur kas mažesnė gravitacija. Tai šiandien nėra kur tiksliai, nes tenais reikia labai tiksliai, jeigu per tą liniją įmanoma net padėti kiaušinį ant adatos ir kiaušinis stovi. Aš nežinau, kur yra tiksliai ta linija. Kažkokių magiškų galinių nejaučiu aplink vaikščiodamas ekvatorą. Ir šitos linijos ilgis aplink žemį yra 40 tūkstančių 75 atrodos kilometrai. Kažkas 70 kažkeli. Jo. Nes žmonės gyvenantis aplinkui ekvatorą, aplinkui pusiaujo juostą, ant pusiaujo juostos turi lygiai 12 valandų dienos ir 12 valandų nakties. Ištisus metus. Čia taip niekas nesikeičia. Ir čia skaitosi viena karščiausių, gyvenant šitos juostos yra viena karščiausių sąlygų pasaulyje. Taip pat pusiaujo, ant pusiaujo linijos juostos tokių kaip metų laikų nelabai yra, žiūrint globaliai visą aplink pusiaują kertančią. Dabar nepamenu, kiek valstybių kerta. 14? Kažkas, nežinau, kažkas iš tos pusės. Tai sąlyginai niekur nėra, kad nam būtų vasara, pavasaris, ruduo, žema. Yra sezonai, drėgnasis ir lietingasis, sausasis ir lietingasis. Ir nelabai daug kur kam pavyksta kirsti pusiaujo juostą. Tai smagu, kad šito kelionėje buvo turėjau galimybę. Tiksliau dvi galimybės. Čia jau antroji, pirmąją kažkaip pražioplinau. Sakė vienas mano sekėjas, rašė man laišką, tai sakė, aš pravažiavau, kai kažkur buvau prie Japonų tunelio, jeigu atsimena, tai tenais maždaug. Bet ten tokio ženklo nebuvo. Ten buvo tiesiog kavinukė su pavadinimu ekvatora, kažkas tai tokio. Bet tokio kaip kažkokio paminklo nebuvo. Nu, iš to, ką matau, tai labai būta turistinės vietos, o net langelis su bilietėliais turbūt. Čia įvažiavimas, parkingas, visas jo apžėlės. Jo. Buvo tikrai turistinė labai vieta, dabar nieko, šiukšlynas ir tuščia. Gal COVID-as čia lėmė, gali būt. Nu, žiūrint kompasą, tai West East. Nežinau, čia matos per telefoną. Tai kaip ir šitą juostą, va, plytelių. Čia kreivai eina, o šitą taisyklingai, kaip ir. Čia dalina, čia pusiaujas. Tai va, todėl ir nemėgstu fotkinti su vietiniais. Ne, su kai kuriais tai tikrai nusifotkino ir normaliai, jie ten viską būna gražiai paprašo. O čia iš kažkur išlenda.
Aišku, su fanais Lietuvoje tai taip nesifotkinu tikrai, nes visų pirma, jie mane atpažįsta, jie žino mane, tai man iš karto jau malonu. O šitas čuvakas tai čia tik random dėl to, kad aš baltodis, jam reik fotkės, tai čia visiškai skirtingi dalykai. Nu, ate pusiaujas, palinkėsiu tau atgimti, nes dabar kaip vieta, tai mirus esi. O liūdno. Čia įgyvo kažkokią vartoj. Dabar kada gyvenime kirsiu pusiaują, ne lėktuvų, nežinau. Taip pat įdomus faktas apie pusiaują, kad jisai juose tik tais 21 ar 20 procentų žemyno. Visa kita yra vandenynai, 8 procentų. Jo, daug vandens turim. Tik tais nedaug gėlų. O čia Indonezija ypatingai. Noriu ledų. Tikrai, kad dievai. Dievo servis handphone. Dievai tvarko telefonus. O Samsungas šalia. Maladėt. Samsungas out. Iš Rusijos. Išėjo. Nu, tiksliau, pristabdė siuntimus. Kaip mielai šokčiu kokį žiūriuką. Gerai būtų atsigaivint. Nesukilimai dar nesibaigia. O jau tuo 900 metrų. Bet čia žiūriukų nėra. Dėja. Net pelkių nėra. Nu šiandien mane glosa tik tai, kad nedaug saulės. Ir vėjuko yra. Keista, šitie žmonės net nežino, koks yra malonumas po sunkios dienos iššokti ežeriuką įsimaudyt. Nu, nes jie ežerų čia neturi. Tai geriausia atveju tiesiog po dušu nusimaudo. Arba bucket shower. Ir viskas. Kiek to atsigaivinimo. Žinot, ko dar norėčiau? Šaltibarščių. Eina savo. Taip gerai būtų. Bėlė kaip. Jo, suvalgyčiau kokias 4 porcijas. Būtų pasaka. Dėja, kabinėse čia mais negausiu šaltibarščių. Teks palaukti. Nu, bet nieko. Laukti verta, tikrai. Na. Gal šaltibarščių dabar negausiu. Bet esti ant kiekvieno kampo. Už jūs, draugai. Jaučias, kad minu prie pusiaują. Karščiausia zona, realiai. Bet kas dar blogiau ar sunkiau, nežinau kaip įvardinti. Ne karštis, ne hey mister, o triukšmo tarša. Yra toks angliškas terminas noise pollution. Kuris iš tiesų vis didesnė reikšmė turi pas mūsų gyvenimuose.
Ir čia nais Indonezijoje triukšmo tarša tai yra didžiulė. Pastovi bafūros, mašinos, motoroleriai, visi pypsina, žmonės gyvena prie jų, ant gatvių, prie gatvių. Žiauru. Tokia tarša nėra ant tiek ramybės, ta prasme, ausis tiesiog negauna tylos. Aš tai keliauju, man tai pavyksta, tai kažkokias palmės įlys dar kažkur, kur, nu, pakankamai tylu būna. Bet žmonės, kurie va čia nais gyvena, nu, jie niekad negirdi tylos. Tikros tos tylos. O tas mane gazdina. Čia pati triukšmingiausia kelionė, kokią esu turėjęs. Turbūt net jūs jau erzina tos visos fūros, kai aš neku kelyje. Tai įsivaizduokit mane tada. Nusprendžiu ir pavalgyti, kadangi jau turiu 83 km, tuoj 4 valandos, tai reikia pavalgyti. Šį kartą ne nasi gore, ne ryžiai, ne makaronai, o kukuliai. Dar kitai vadinami bakso. Mėsos kukuliai, pusiau tokio kaip sriuba gaunasi. Visai nieko. Čia už 11 km vėl upė, tai gal pasiseks rasti kažką. Gal ir pasiseks, būtų smagu vėl prie upės pernakvoti. Kaip tik mano režimas bus jau ant pusės 6. Iki džembi 282. Ok. Tik afūra biškį prisistabdė mane. Sako, va, imk. Vandens. Aš čia sakau. Nu va. Biškį atgyvins hebra mane. Sakau, yra gerų vairuotojų. Dar biškį ir pasieksiu tą tiltą, bandysim ieškoti vandens. Nu, upė tai teka, tik tais neaišku kaip su nakvynė. Ok, reiks susidėti. Nu va, štai ir upė. Dabar tik reiks surasti kur apsistot. Krantai netokie gražus. Čia va, gal matau, kairiai pusė eina, nes status krantai, tai man geriau čia nais bazuotis priešais va. Pasižiūrėsim, ką čia rasim. Matau, poro laivelių stovi. Nu kažką, kažkaip. Šiaip smagu būtų antras vakaras iš eilės prie vandens. Jau čia kažkokia kosmosėlė. Aš nepratęs taip čia Indonezijoje. Rimti bananai. Kiekvieną apleistą pastatą vertinu kaip galimybę, kad galiu kažkur už jo pasislėpti ir apsistoti. Čia kažkokia nauja statyba bus. Pamatai išlieti. Jo, bet krantas toksai visur matau nelabai.
Nelabai, nelabai ir čia nais. Blembački status krantai. Jo, ir beveik visur taip. O, matot. Statu. Dar čia niekaip neįsimaudys net. Be šansų. Tik tais čia nais tikštelė graži. Dar pasižiūrėjau toliau, nu, ką aš žinau, galiu pabandyti pavažiuoti, jei ką, galiu čia nais grįžti. Čia vienas gyvenamasis. Tenais tokie biški atviresni skardžiai. Kažkokie lepteliai. Nežinau, reikia gal pasižiūrėti. Nu, ką, kompanionės. Žodžiu, radau tokią vietą. Truputį gražesnė, bet... Esmės nekiai, čia nepavyks išsimaudyti, nes... Nu, aišku, čia yra toks baslys numestas, ant jo buvau užlipęs, bet ten molynas kitur visur. Gal va būčiau ir kitom krantė radęs kažką, gal. Panašiau daugiau šansų kažkaip. Bet irgi sunku pasakyti, kaip ten tas kelias eina, kiek ten brautis reikia. Kartais iš čia atrodo, kad tik tais... Ten gražu, bet kai nuvarai, tas pats man būdavo ir Dunojo, atrodo, gražu, gražu, plaukiam pasižiūrėt, priplaukė, kad ten džiunglės, pelkės, molynai, neišlipsi, nei pakempinsi. Tai manau, metu palapinę čianais, ant smėlio, žvyriuko ir viskas. Ten keli gyvename įnamai, čia poro moteriškių kapstosi, matau. Bet jo šia apsitvėrusios, tai čia šita zona nėra jų teritorija. Čia toksai nuvažiavimas nuo kelio. Tai manau, čia bus mano okei. Po buteliu pasimaudysiu. 105,9. 1, 2, 3, 2. Nu jo, papuškavom šiandien. Tai žemyn, tai aukštyn, tai žemyn, tai aukštyn. Trumpi tie kalniukai tokie, bet nu va, susidarė. Per daug kalniukų, nemažai ir metrų susidarė. Jau girdisi griaustinis. Čia kaip taisyklė dabar tampa. Pasistatau palapinę, prasideda griaudėjimai. Ai gerai, numuša temperatūrą. Nu va, sąlyginai švarus. O, koksai įdomus debesis. Kas čia ką pakūrė. Bet ne iš čia lietaus ateina. Ne iš čia. Iš tenais va. Joduoja, tamsuoja. Okei, ką, švarus nusimaudęs. Galim lysti po lapinę. Saulė dar čiučiuč šviečia. Karėlis. Gražu. Bet jau uodai sega. Tu ar pas jūs uodai prasidės? Tu ar pas jūs atšils orelis labiau? Ir jau bus kambarį. Ruoškitės. Kaip sakoma, medalis turi abi pusės. Keliauju viską gražu. Palmės, bet ir uodai.
valgau avokadą ir klausau mišių. Ten bičiukas ant tiek užsivaręs varo, kad man jau ten panašai propaganda. Nors nieko nesuprantu, bet šneka, kaip nežinau, koksai diktatoriaus lyderis. Norėčiau nueiti ir paklausti jo, kokį šūdą tu čia šneki. Aš suprantu, kai taip šneka karo vadovai, lyderiai, dabartinė situacija Ukrainoje, įkvėpti kareivius, judėti toliau į priekį ir nepasiduot. Bet iš intonacijos panašu, kad čia jų maldos žmogus taip šneka su visuomenė, tai man biški baugu dėl islamo, ką jie ten iš tiesų daro per tas visas maldas. Šiaip nieko neturiu prieš religiją, bet man labai nepatinka, kad jie visas tas maldas, dainas transliuoja per garsiakalbius ir gatvėse visas yra girdima. Ir pavyzdžiui, nu, čia yra ne tik musulmonai, čia yra ir krikščionių 20-30% kažkas tokio, nu ir dar kitų truputį yra tikėjimų, tai iš jų pusės nu, tai yra nepagarba tokia, ta prasme, tai jeigu dabar kiekviena malda per savo maldos namus pradėtų leisti mišes ant garsiakalbio dugno užsukę, tai, ta prasme, nėra pagarbos kitai religijai, kuri gal kurie yra nemalonu klausyti tavo maldos tenais dainų. Bet sakė, čianais tik taip yra Indonezijoje. Kitur, kur musulmonų mečetės ir maldos vyksta, nieko nėra per garsiakalbius, garsiakalbių nėra. Tai visos maldos vyksta ir visi girdi tik tie, kurie ateina pasimelsti. O čianais va, visi girdi, visi turi girdėti, tai man va, tas va, nepatinka. Turint omeny, kad net ir čianais nėra, nu taip daug čia musulmonų, bet ir tie musulmonai nėra tokie stipri ir religingi, ir jiems tos maldos irgi nervuoja ir neleidžia miegoti ir panašiai, nes čia leidžia nuo 4 ryto žodžiu. Patys taip vietiniai sakė. Na bet čia panašu, tas bičiukas baigs šnekėti ir baigsis. Viskas suvalgyta. Turim beveik, įdom žodžiu, link 4,5 tūkstančio kilometrų distancijos. Uhu! Pasižiūrėjau per spidometrą, esu sudeginęs jau 144 tūkstančius kalorijų. Ir, nu, dar iki pusiaukelės dar trūksta apie 10 dienų. Nu, žodžiu, kai atvyksiu į Džakartą, tai galima bus teikti, kad jau įveikiau savo pusę kelionės. Dėl bus galima pasižiūrėti skaičius. Sorry, Hebro, gal kartais dabar kelyje ne kažką tokio nufilmuoju, nes nu, iš tiesų nelabai kažką yra nufilmuoti, o ypatingai dabar va, kelios dienos buvo vien kalniukai, tai nu, nelabai yra tos kažkokios laiko tarpo, kada išsitraukti kamerą ir kažką gražiai pratraukti, prafilmuoti, nes tiesiog užkyli ir nusileidi ir taip varai. Tai sorry dėl to. Ir panašu, kad rytoj, kiek žiūrėjau, bus irgi kalniukų nemažai. Tai puškosim, kas belieka. Gerai, bičiuliai. Einu ilsėtis, dar biškį pagurkšnosiu vandens, nes blemačkin nemažai išprakaitavau dabar. Reikia atstatyti ir ilsėtis. Ačiū, kad buvot, susitiksime rytoj. Čiau.